Vytautai, atsiėmėt MVP apdovanojimą prieš rungtynės, rungtynių pabaigoje pataikėte 4 svarbias baudas. Ar buvo sunku tuo metu metant tas baudas? Na taip, kai žinai, kokia yra rungtynių kaina, tikrai buvo įtampa ir tiesiog esu laimingas, kad jas sumečiu, kad ranka nesirbė. Lygiai taip pat kito aikštelės pusį pavyko apsiginti 2 kartus, kai reikėjo apsiginti. Kas padėjo taip sėkmingai tuo metu sužaisti? Na, aš sakyčiau, kad trenerių mūsų darbas, mes tikrai atsakingai labai ruošiame šiom varžybom, nors neturėjom daug informacijos, kadangi patys žino, treneris Kurtinaitis pasijungė nesenai, bet mes viskam buvom pasiruošę, treneriai turėjo planą vieną, planą kitą ir tiesiog suveikė mūsų trenerių parengtas planas. Mums tai liko jį išpildyti. Ką šitą pergalę reiškia Utenos miestui? Na, aš manau, matėt, kad tribūnėse žmonės šėlo, kad tikrai čia bus didelė šventė, didelis pasiekimas, o galėjo tokio lygio komanda kaip Lietuvos Rytas. Ar jūsų komandai tai yra saldžiausia pergalė šiemet? Aš sakyčiau, kad taip, tikrai yra saldžiausia, kol kas tikėkimės. Ko dabar galima iš jūsų tikėtis finalo 4? Nežinau, žiūrėsim, eisim, kovosim, atiduosim visas jėgas ir kovosim dėl pergalės.